mėlyjeji. Smagu, kad ir vėl kaip ir kasmet susirinkome visi prikepę savų pyragų. Ir kaip žinote, jau jei nežinote, tai pasakysiu, kad pyragų diena yra didžiausia išsipildymo akcijos projekto, išsipildymo akcija dalis. Ir pyragų diena kaip akcijos dalis vyksta Lietuvoje jau 10 metų. Ir vis plečiasi vis labiau ir vis plečiasi, labiausiai plečiasi įstaigose ir švietimo įstaigose, tai reiškia ir mokyklose. Ir ta tradicija kepti pyragus savo bendradarbiams ir bendramoksliams ir pyragų gabalėlius pardavinėti už simbolinę ar sutartą kainą, o surinktas lėšas pervesti į išsipildymo akcijos fondą. Išsipildymo akcijos fondas yra skirtas, jeigu nežinojote, vaikams, Lietuvos vaikams sergantiems itin sunkiomis ligomis arba kitaip likimo nuskriaustiems. Tai kviečiame visus vaišintis, nepamiršti šiek tiek paaukoti į tą gražią dėžutę mūsų mažiesiems Lietuvos ir praleisti smagiai kartu laiką.